Trečias skyrius – manevravimas uždaroje mokymo aikštelėje. Mokymas vairuoti turi būti nuoseklus ir atitikti posakį – nuo nesudėtingo prie sudėtingesnio. Todėl pradinis mokymas vyksta uždaroje mokymo aikštelėje. Pirmiausia, mokoma teisingai įlipti ir patogiai atsisėsti. Pedalai, vairas ir visi kiti prietaisai turi būti lengvai pasiekiami. Vaizdą, esantį už automobilio, matysite per galinio vaizdo veidrodžius. Reikia atkreipti dėmesį į tai, kad žiūrint kai kuriais kampais, vaizdą užstoja salono detalės. Dėl to galima nepamatyti pėsčiųjų, dviratininkų ar motociklininkų. Pedalai išdėstyti taip – akceleratorius, pagrindinis stabdys ir sankaba. Vairuotojui iš dešinės yra pavarų perjungimo svirtis ir stovėjimo stabdžio svirtis. Pradėdami važiuoti, privalome užsisegti saugos diržą ir jungti pirmą pavarą. Lėtai atleisdami sankabos pedalą, pajudėsime į priekį. Pirmiausia, išmoksime važiuoti tiesia trajektorija, pasisukti, sustoti numatytoje vietoje, apvažiuoti gaireles, važiuoti aštuoniuke ir vingiais. Vairaratis sukamas perimant rankas. Norėdami ištiesinti ratus, išvažiuodami iš posūkio, leidžiame vairui atsisukti pačiam. Atkreipkite dėmesį į rankų padėtį ant vairo. Norėdami geriau suprasti ir pajausti automobilio gabaritus, privažiuojame iki gairelės ir atsiremiame. Taip sužinosime, kokio atstumu nuo jūsų yra automobilio priekis. Važiuodami atbuline eiga turime žiūrėti atgal. Taip išmokstame apvažiuoti kliūtį ir vėl važiuoti tiesią liniją. Važiuodami gyvatuku atbuline eiga pastebėme ne vienodus automobilio priekinės ir galinės dalies posūkio lankus. Išmokstame pririedėti prie važiuojamosios dalies krašto, atstumas apie 10 cm. Kitas etapas – važiavimas įvairių greičių. Tai greičio didinimas perjungiant pavaras, didesniu greičiu atliekant posūkius, sustojant prie numatytos kliūties. Apsisuksime plačiame kelyje ir siaurame, kai tenka pavažiuoti atbuline eiga, o tik po to išvažiuoti priešingą kryptimį. Dar viena figūra. Tai įvažiavimas į garažą priekinę automobilio dalimi ir sustojimas taip, kad būtų galima išlipti. Paskutinė figūra. Tai automobilio pastatymas lygiagrečioje padėtyje, palei važiuojamosios dalies kraštą tarp kitų dviejų automobilių.